Tai gal apie visą atmosferą šiandieną, kuri buvo aplink Žalgirio areną. Žalgirio arenoje paties emocijos, atrodo, kad net ir susigraudinai, nebent ten gal prakaitas buvo, bet taip pasirodė. Jo, daug tikrai buvo emocijų, kažkaip atrodo, viską nustumė šalį, susikaupė rungtynėm, bet tas filmukas prieš pristatymą tai kažkaip sukėlė. Visi draugai, visi pažįsta, sūnus dideli, kaip palinkėjimus sakė, tuos buvo sunku, bet žengus ant parketo viskas nurimo ir tada reikėjo žaisti. O be abejo, fanai, šeima visą susirinkė, fanai į trečią kėlinį atėjo, visa arena vis tiek tas toksai jautėsi dėmesys ir palaikymas ir tos skanduotės mano adresu, tai tikrai yra smagu ir tikrai nemeluosiu, bet rungtynių metu tai girdėjau, nors dažniausiai negirdi, ką ten fanai rėko ir kažką, bet tas buvo girdima ir nu, tai jaudino tikrai, iš tikrųjų, tai atrodė, kad buvau pasiruošęs tom rungtynėm, šnekam, kad galbūt paskutiniam arenoje ir to visom emocijom ir viskam, bet vis tiek kažkur taip truputėlį pramušė. Tai tikrai smagu, ačiū fanam, kurie po tokio įspūdingo sezono vis tiek dar atėjo į areną ir palaikė ir parodė pagarbą man. Ačiū jiem labai, tikrai jie šaunuoliai. Green White Boys irgi triukšmingiausi Žalgirio fanai padarė staigmenėlę. Pasirodė ketvirtam kėlinį, tai panašu, kad ir kas bebūtų, bet tokiu atveju vis tiek susivienijo ir sugebėjo padaryti staigmeną, ar labai nustebino? Ne, iš tikrųjų aš jau laukiau, nes mes nepaslaptis buvom susitikę pokalbiui, nes buvo iškilę tam tikrų problemų, bet manau, tai daugiau komunikacijų nei dalykai, kur dvi pusės nori to pačią, bet kai mažai šnekasi, tas nesigauna, tai manau, ten viskas labai lengvai išsispręs ir tokių dalykų ateityje niekada nebus. Tai ačiū jiem tikrai, kad jie atėjo. Per pirmus du kėlinius galvojau, ar tikrai neteis, bet po to, kai išgirdau, kai pradėjo skanduoti, tikrai pagyvino areną ir ačiū jam už tą pagarbą, kurią parodė man. Ai, tai buvo pasakyta, kad ateisim? Nebuvo tai netikėta? Ne, nebuvo netikėta. Pasakyta, kad ateisim, bet nu, visą laiką tikėsi, kad įvyks. Skritai, Pauliu, ar jau galvoje pavyko susivokti, kad čia galimai buvo to paskutinės karjeros rinktinės Žalgirio arenoje? Pavyko, iš tikrųjų pavyko, vis tiek tą, kaip pasakyt, žiūri tą kalendorių ir matai tą pabaigą, tai labai lengva su tuo susitaikyti, nes nu, daugiau nebus nieko, tai kaip ir sakiau, esu pilnai apsisprendęs ir pasiruošęs tai pabaigai ir be abejo tie visi video emocijos užplūsta, bet nu, tu tiesiog žinai, kad ateis ta diena ir viskas. Ar spėjau pagalvot, ko labiausiai pasilgsi iš krepšininko karjeros? Tai turbūt rūbinės vis tiek, tai yra kažkas tai tokio savitas dalykas, kurį, jeigu ir paklausi, kas tai yra tokio savito, aš tau neatsakysiu, bet nu, tai yra tas kasdienis buvimas visų rūbiniai treniruotėse, ta prasme, viskas, kas vyksta tarp treniruočių, rungtynių ir kelionėse, tai va to bendravimo pasiliksiu labiausiai, be abejo, rungtynių adrenalino, to visų emocijų, o čia irgi tie nesulyginimi dalykai, be abejo, jie yra patys svarbiausi, nes visų pirma yra adrenalinas ir tas pergalės siekimas, po to yra tas visas kasdienis buvimas su tarp žaidėjų, su komanda bendravimas, tai yra, nu, ką dariau 20 metų ir tikrai to truks. Šis sezonas apskritai atrodo vienas sunkiausių tavo karjeroje, praėjus sezoną nusprendė jį pratesti, matant taip, kaip viskas susiklosti, nesikeli tokio sprendimo? Daug kas klausė iš tikrųjų šitą klausimą. Nesigaliu, nu, ta prasme, ne visos istorijos turi gražią pabaigą, tai reikia ir su tuo susitaikyti. Ir buvo sezonas toks buvo, nieko nesigailiu, turėjom daug bėdų, stengiamės jas spręsti. Smagu, kad visi tie žmonės, kurie dirbo klube ir kurie vidurį sezoną turėjo išvykti arba kurie liko, kalbu apskritai aplink visą komandą, kad nes su vienu nėra kažkokių tai pykčių likę, kažkokių tai nuoskaudus, išlikom žmonėmis, išlikome profesionalais. Be abejo, rezultatai yra nuvilinti, čia apie rezultatus aš dabar nešneku, bet nu, tiesiog matyti iš aukščiau buvo taip suplanuota, kad šitas sezonas bus toksai. Ką
karjerą Žalgirėje pradėjai pas Antaną Sireiką, užbaigsi ją prieš Antaną Sireiką, jis taip pat susigraudino spaudos konferencijoje kalbėdamas apie tave. Kiek apskritai tavo karjeroje yra svarbus Antanas? Tai vienas iš svarbiausių žmonių mano karjeroje, nes pirmi žingsniai su jo dėka mano yra Žalgirį žengti, su jo palaiminimu įėjau į aikštelę ir gavau tą visą pasitikėjimą, kurio galbūt jaunam žaidėjui kitas treneris nebūtų suteikę, taip kad tikrai visą gyvenimą būsiu dėkingas treneriu Antanui, kad jisai manim patikėjo, liauna jauna dar leido žaisti tarp tokių vyrų, nes turbūt visi puikiai prisimint, kokie tada buvo aukšto ūgių sudėti Žalgiryje ir ačiū jam, po to be abejo ir vyrų rinkti nepakvietė, taip kad jisai yra vienas svarbiausių žmonių mano karjerai. Po tos pagerbimo minutės pertraukėlės Antanas Sireika paprašė dar vienos pertraukėlės, kad galėtų patį pasikviesti ir kažką pasakyti, tai turbūt čia nebus didelės paslapties. Antanas Sireika visada žino gerų, įdomių žodžių, frazių. Ką pasakė treneris? Ne, pasakė, kad tikrai labai manim didžiuojasi ir kad yra laimingas taip, kaip susiklostė mano karjera, kad pavyko prisidėti prie mano karjeros ir ne tik prisidėti, bet būt, kaip ir aš dabar sakau, vienu iš pagrindinių žmonių karjeros pradžioje, taip kad tiesiog emocionalus pokalbis, tai nėra ką daug čia viešint, prisiminimais pasidalinom ir tiek. Pats po Eurolygos sezono pabaigos sakė, kad tęsi darbus Žalgiryje, kažkur viršuje, ar jau pavyko išsigrinti tą poziciją su Pauliumi Motiejūnu? Nepavyko, žinok, ta prasme, kaip nepavyko dėl to, kad turbūt nieks jos ir negrinino labai stipriai, nes visi suprantam, kad tie dalykai niekur nepabėgs, sulaukėm sezono pabaigos, užbaigėm, kadangi ir sezonas buvo ne pats lengviausias, tai tų įtampų ir visokių reikalų buvo sezono metu, tie visi tokie dalykai, kurie gali palaukti, buvo nustumti į priekį ir manau, kad baigsi sezonas. Susirinksim ir pasišnekėsim, niekada su Pauliu neturėjau problemų asmeninių ir manau ir šį kartą nebus. Kaip minėjai, Pauliu, į kalendorių jau ilgai buvo galima žvalgytis. Ar per tą laiką teko girdėti kokių nors gerų patarimų, palinkėjimų, ką daryti reikėtų karjerą baigusiam krepšininkui, kad nepulti į duobę kažkokį? Turbūt didžiausias toksai, gal iš tikrųjų ir svarbiausias patarimas, kad vis tiek nenustot sportuoti, nes tai būtų labai negerai sveikatai širdžiai ir visa kita. Taip, kad galbūt kažkada, kai jaunas buvau, atsimenu dar su Tadu Klimavičiu šnekėjom, kad po karjeros 2 metus iš vis nieko neveiksim, tik žvejosim, medžiosim ir gamtoj būsim, bet kai suaugi supranti, kad tai yra tiesiog nerealu ir tai to niekada nebus. Tai dabar kaip tik norisi kuo greičiau įsijungti į naują veiklą, be abejo kažkokios tai atostogos bus su šeima praleistos ir atiduota duoklė šeimai, bet manau, kad tas atsiradęs vakumas per kažkurias porą savaičių bus užpildytas naujais iššūkiais, naujom pareigom ir naujais dalykais, kurių bus begalė, kuriuos reiks išmokti. O Pauliau, vis dėlto teko pačiam dalyvau tam pasikalbėjime su sirgaliais po pirmųjų rungtynių, ar kaip tai pavadinti, iš kur tokios reakcijos kilo? Taip, teko dalyvauti, bet manau, kad čia nereikia labai daug viešintų dalykų, tiesiog manau, kad čia tokie būtiniai daugiau dalykai, vieni kitų nesupratimas ir nebuvo kažkokių didelių dramų ar kažko, tai tiesiog, kaip ir minėjau, kaip galbūt per mažai to bendravimo yra ne tai, kad rungtynių metu, bet šiaip reiktų daugiau bendravimo fanų su komanda ir kažkokia užklasinė veikla ar kažkur tai, kad būtų tas ryšys artimesnis ir nekiltų tokių, kai daug smulkinų susiduda, tada atsiranda problema, tai va, manau, kad tie visi dalykai išsispręs automatiškai. Taip. Pirmas punktas sporto direktoriaus darbo kalendorija. Nežinau, kokiam kalendorijoje, bet atrodo, kad jau tą apšnekėjom, be abejo, bus susitikimų daugiau su jais ir tikrai dėmesio tiek iš mūsų, tiek iš jų bus daugiau. Na, iškovojant pergalę, kokybė galėtų būti ir geresnė. Toks vaizdas, kad galėjom lengviau iškovot pergalę, bet taip pat Šiauliai, kaip sakant, nebeturi kur trauktis, naudoja tokią šiek tiek aukštesnę sudėtį ir gynybą pasidarė netgi stipresnį, negu buvo prieš tai. Gal kažkiek nukentėjo jų puolimas, bet tų žaidėjai, kurie nežaidžia. Tikiuos, kad Šiauliuose užbaigsim reikalus iki galo. Dar prie to pačio noriu
kaip sakant, pasakyti, padėkoti mūsų fanams, kurie neparodė tokių vaikiškų kažkokių ambicijų, nes kiek mano žiniom, tas konfliktas nebuvo toks kažkoks, kad praleisti Pauliaus paskutinės rungtynės galbūt Kaune, taip kad noriu padėkoti jiems, kad pašalino ambicijas ir atėjo ir suteikė tom rungtynėms irgi tokį prieskonį. Apie Paulių daug kas kalbėjo, bet jau pasikartosiu, bet nedažnai tokie žaidėjai pasitaiko, kurie iš to pačio miesto augė toj pačioj sistemoje. Geras sūnus, geras tėvas, geras šeimos žmogus, geras krepšininkas, geras pavyzdys vaikams ir lojalumas vienai komandai. Taip kad džiaugiuosi, kad šiandien teko buvau šito viso proceso dalim. Tai tiek. Su Pauliumi treneriu dirbate neilgai, didesnę karjeros dalį turbūt jo sekėte iš šalies. Kuris Pauliaus karjeros momentas jums pirmiausia šautų į galvą? Na, atsimenu, kaip ir kiekvienas atsimenu, ir buvau haliai, kai jisai debiutavo. Man asmeniškai buvo kaip pirmasis finalas ir su Neptūnu ir galėjom gan neblogai kabintis. Pralaimėjom 4-2 berods ir Paulius buvo vienas iš tų, kuris neleido mums daugiau kabintis, buvo savo geriausiai formą ir koncertavo gerai tą žodžių prasme. Tai mano toks tiesioginis buvo sudarimas šitoje vietoje. Kiek smagu asmeniškai, kad organizacijoje toliau liks Paulius Jankūnas ir su juo toliau teks dirbti, tik tai jau ne jį treniruoti, o turbūt daugiau patartis tarpusavyje. Na, smagu vis tiek, jis turi autoritetą tiek aikštelėje, tiek už jos ribų, kaip jau minėjau prieš tai. Ir geras sportininkas, geras žmogus ir pavyzdys jaunimui, taip kad smagu bus dirbti šalia vieno iš Žalgirio legendų. Dar grįžtant prie šitų rungtynių, tai akivaizdu, kad tai buvo šiek tiek daugiau negu tik tai eilinis mačas, gerokai daugiau. Emocijų labai daug, turbūt ir pačiam treneriui, jūs jautrus žmogus, nebuvo labai lengva koncentruotis į savo darbą, pilnai mąstyti apie visas tas detales, kai tiek daug emocijų aplinkui susijusių su Pauliumi Jankūnu. Na, jau prieš tai minėjau, turbūt šitoj sezono pabaigoj, ne tokioj linksmoj, toks buvo geras emocijų pliūpsnis ir kaip ir kiekvienam turbūt esančiam sunkiai sekėsi tvardyti emocijos, nes kiek šnekėjau su žaidėjais ir su visais, tai ne pas vieną drėko ašarus ir bandė save raminti, taip kad be abejo, toks emocijų, gerų emocijų pliūpsnis. Paprašėt minutės pertraukėlės pagerbint Paulių Jankūną, tai buvo spontaniškas sprendimas ar buvo tai apgalvoję, apsitarę? Buvom, esu kaip sakant, ne vieną kartą matęs, kaip žaidėjai baigė karjeras ir norėjom jį pakeisti ir atsiklausiau priešininkų, kad ar galiu paimti minutę. Šiauliai geranoriškai sutiko, prie viso to dar ir patys paėmė pertraukėlę, prisidėjo. Nes treneris Reika pats buvo vienas iš pirmųjų trenerių, taip kad manau, kad gavosi gražiai, tiek varžovai, tiek mes, tiek žiūrovai sukūrė labai gražią jautrią atmosferą. Anksčiau esat minėjęs, kad jau prasidės komandos kito sezono komplektavimas, žiūrimi žaidėjai, ar yra tekę su Paulium tartis dėl naujokų galimų? Kol kas dar tiesiogiai nekalbėjom. Paulius ir pats minėjo, kad norėtų sudalyvauti šitam reikalę ir Paulius pridės šitą ranką, taip kad kai tik baigsim sezoną, manau, kad iš karto ir susėsim. Kalbant dar apie šitą seriją, matant, kaip šiandien emociškai viskas buvo, kokios iš Lietuvės, ar nebijote, kad gali būti sunku penktadienį motyvuoti, kad tas atsisveikinimas su Pauliumi Jankūnu nepasikartotų dar kartą Žalgirio arenoje? Bijau, čia tokiais dalykais, žinot, gyvenime negalima juokauti. Bet tikiuosi, kad patys norim užbaigti sezoną ir Šiauliai priešinasi, taip kad reikės dar dėl tos trečios vietos, kaip sakant, dar reikės ją užsitarnauti, dar reikės susikovoti tą pergalę. Marikas Blaževičius šį vakarą buvo rezultatyviausias rungtynių žaidėjas. Ar dabar matant jo tą energiją, norą nesikelite, kad anksčiau nepabandėte pusfinalyje, tarkim, jo išleisti aikštelę? Gali būti, žinot, iš Mareko, ko gausi, tai kova energija kartais gauna gal bereikalingą baudą ar padaro klaidą, bet iš jo visada yra
kova, agresyvumas, taip kad čia yra klausimas, ką geriau turėti, ar jauną klystantį ir besikaunantį žaidėją, ar vyresnį ir blogiau, mažiau to noro turinti. Tokios Mareko rungtynės kelia jo akcijas prieš sprendimą dėlioti ties Žalgirį? Kelia, na, jisai, kad ir su juo šiandien rungtynėse kažkiek net gynyboj stabilesni, kažkiek net norėtųsi gal dar geriau, bet kažkiek ir kova dėl kamuolių kažkiek pagerėjo, taip kad negalima jokių būdų Mareko nurašyti, paprasčiausiai, kas liečia mano situaciją, tai, žinot, nebuvo laiko nei bandyti, nei kažką reikėjo išspausti per trumpą laiką rezultatą ir aš pasirinkau tą kelią. O ar jis buvo geras, tai čia diskusijų klausimas. Labai norėjau savo geram vaikui, kad ir buvusiam Pauliu Jankūnui pratesti sezoną. Karjerą pratesti, būtų reikėjo dar žaisti, nebūtų atsisveikinimo buvę, tai man gaila tokio momento. Šiaip matosi, kad komanda gerbė Paulių, jeigu jau nusprendė, kad šiandien reikia atsisveikinti, tai ta tokia gynyba buvo tokia griežta, tokia kieta ir, sakysim, šiek tiek nesitikėjo mūsų žaidėjai kai kurie ir tiesiai šviesiai galiu pasakyti, kad nelabai buvo šansų su dabartiniam pajėgom, kokias turim. Taip, kad viskas pelnytai, kaip ir buvo suplanavę. Ten ir tikriausiai antrasis serijos mačas, atrodo, buvo esminis. Stipriai kirto per galvas tas pralaimėjimas, kaip buvo, atrodo, šalia pergalės Šiauliuose. Mane asmeniškai negali kirsti. Aš netiek esu matęs visokio to skausmo. Krepšinio aikšteliai, manau, žaidėjams turėjo tokios neigiamos įtakos. Bet kaip aš stengiuosi jos paguosti, niekas tyčia nedaro ten. Ar tas suklydo žaidėjas, jie pripažino ir čia neverta grįžti. Čia tiesiog tokia situacija pritruko meistriškumo ir tiek, o poveikis didžiulis. Kad serija grįžtų dar į Kauną, įmanoma penktadienį tikėtis kažko? Eimantas Stankevičiaus, Danusevičiaus, Elmaro, ar jų sezonas jau baigtas? Palaukim ketvirtadienio. Jūs nenorite, bet galite būti, kad paskutinį mačą namie sužaidė Paulius Jankūnas. Pirmą savo mačą jis sužaidė prie jūsų Kauno Žalgiryje. Kas pirmiausiai galvą šauna, kuomet pagalvojate apie Jankūno karjerą? Aš prisiminiau, arba namuose būdamas prisiminiau pirmas jo tos rungtynės, kaip prie manęs prie Želko Bradovičius ir klausė, kas čia per vaikas toks yra. Ai, taip ir pasakiau, sakau, vaikas čia jaunas toks. Ir po to, kiek teko susidurti, toksai visą laiką buvo vaikas, bet rimtu vyriškų stotų tokio. Ką pasakydavo, jis labai rimtai dedas, jis viską darydavo gerai. Ir aš taip pagalvojau, vat koks gyvenimas greitai bėgantis, kaip negailestingas. Žodžiu, viskas akysė prisimeni, kai da jaunas vaikinas buvo. Ir paskutinės rungtynės jau žaidžia. Nu, toksai tikrai liūdnas dalykas, aišku, čia ne. Ne visam atsisveikinė, bet pagalvoju, kad aš dažnai taip pasakau savo žaidėjams, reikia brangint gyvenime. Jūs išeinat kiekvienas varžybas, na, gal jūs niekada nepagalvojot, kad galbūt tai yra paskutinės rungtynės jūsų gyvenime. Bet jūs, va taip išeidami, jūs daug geriau sužaisit. Branginkit tą laiką, jis niekada negrįžta atgal. Paskui va gaila pasakiau dar vienam savo žaidėjui, sakau, linkiu taip žaisti savo gyvenime, savo karjerai, kad paskutinėse rungtynėse būtum taip pat išlydimas. Tai mačiau, žmogus susigraudino ir čia garbingas, bet ne visai linksmas toks dalykas. Atsisveikint, kur tiek metų žaidžius ir man tai asmeniškai, kaip jis iš tikrųjų, kaip sakot, vat vaikas, jisai man tas Kalnietis kartu atėjo į Žalgirį iš. Nesakau, kad kažką tai išvelgiau, bet tiesiog mano toks būdas pasitikėti ir viskas gerai apsusiklostė, sėkmės ir ateity.
Ar nėra šiek tiek gaila dėl buvusio vaiko, kad na, atsisveikinimas, bet tos rungtynės netrodė Kaunai labai prasmingos, vis dėlto 2000 žiūrovų tik, ir fanai ten su savom nuoskaudom tris kėlinius vėlavo, ar dėl to nėra apmaudu? Aš šiandien pagyriau va, dabar, kad sakiau, kad jie taip nu, rimtai, taip kietai gal sakyčiau, net dengėsi ir sakau, kad va, matyt gerbė Jankūną, kad jau šiandien tas atsisveikinimas, kad nenusitestų ten tolin kažkur tai. O iš tikrųjų, tai nežinau, ką čia galima pridurti daugiau, kad čia tas yra neišvengiama. Graudu ir man klauskit, ką nors kitą, arba neklauskit. Graudu pagalvojęs, kad taip susiklosto gyvenimą. Trenerių lengviau palikti komandą paskutinėse? Dar neteko vidai. Neteko, nežinau, kaip reikės palikti, tai galbūt dar liūdniau ir daugiau metų išbuvus kartu su komanda negu Paulius. Nežinau, bet...